Taip, šis kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius nuo mano skalbinių virvės, pradeda bokti mano džiaustamas skalbinis ir dar neduok dievė matuotis ant pačių savęs, o paskui dar ir garsiai reiklus komentaras, kad oi, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išgrįžti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms, individams, gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėju. Vienaip ar kitaip, anksčiau ir vėliau daugumai tenka susidurti su taip vadinamais Lietuvos Respublikos ir nebūtinai notarais. Nes pasirodo, kad gyvenimas taip pasisuka, kad prireikia jų taip vadinamų paslaugų. Aš neišimtis. Ir dar būnant asmens statuse, taip, aš juk ne iš karto gimiau protingas, ten gudrus ir apie žmogaus teisės ir laisvės, sakykim, sužinojau ne taip ir seniai, maždaug prieš kokį 15 gal metų, gal šiek tiek anksčiau, bet pirmas iki jomis pasinaudojau 2010 metais, pats dar nesuvokdamas, kuo aš naudojuosi ir kaip tai atsilieps mano gyvenime. Tai vat ir su notarais irgi pradėjau susidurt po tų metų. Man kaip asmeniui dar būnant asmens statuse reikėjo tam tikrų paslaugų. Bet pasirodo išeinant iš to asmens statuso ir pradedant realizuoti savo kaip žmogaus teisės ir laisvės, kaip tarpiniai variantai vis dėlto reikalingi tam tikri dokumentai, kuriuos galima gauti, kaip nori taip vartyk, vienaip ar kitaip tik iš taip vadinamų Lietuvos Respublikos notaro nuorašų formą. Ir aš jums dabar rodau vieną iš tokių dokumentų, nuorašą. Tai yra laikraščio puslapio, rajoninio laikraščio puslapio nuorašas. Patvirtintas notaro. Pavadinimas laikraščio. Ką aš tvirtinau čia? Nesmė. Kas atvykstat į gyvus susitikimus, žinot, kas čia per dokumentas. Ir ne per seniausiai nusprendėm su bičiuliu, su Albinu, patikrint, ar notaras galėtų padaryti dar, kito respublikinio laikraščio, besiskelbiančio ir viešai savo tituliniam puslapį berašančio, kad tai yra valstybės laikraštis, tobiš Lietuvos aido, aiškiai vieną iš puslapių nuorašą, ar galėtų notaras padaryti. Ir Albinas nuėjo ir notaras atsisakė. Atsisakymo priežastis, čia va, matot, galbūt neaiškiai dabar čia matot, bet nesmė. Aiškiau dokumentus keliu į savo uždarą Telegram kanalą, kur ir publikuoju ten svarbius savo pranešimus kokius nors. O į tą Telegram kanalą patekti yra, bent jau viena iš pagrindinių svarbių sąlygų, tai pasimatyti gyvai su manim. O gyvai pasimatyti galim per gyvus susitikimus, kuriuos laiks nuo laiko surengiu, ir artimiausias bus Liepos 26-27 dieną. Sekit naujienas. Tai vat grįžtam prie temos. Notaras atsisakė padaryti laikraščio puslapio nuorašą, nors, kaip sakau, precedentas jau yra. Aš turiu, nors ir kito laikraščio, bet pats precedentas yra. Ir dabar nusprendžiau patrolinti sistemą. Ta prasme patrolinti. Šiaip aš į visokius ChatGPT patarimų nesikreipiu ir jais nesinaudoju. Bet po tokio įvykio, kai draugas pranešė, kad taip su juo pasielgė, aš manau, kad neteisėtai, nemotyvuotai pasielgė notaras, atsisakydamas atlikti tokią paslaugą. Nusprendžiau patrolinti sistemą, įsijungdamas tą taip vadinamą ChatGPT ir užduodamas jam tokius, sakyčiau, rimtus, bet provokuojančius klausimus, norėdamas pažiūrėti, kaip sistema iš sistemos pusės žiūri į mus, konkrečiai į mane, užduodančius tokio tipo ir taip suformuluotus klausimus. Negaliu aš pavadinti, kad aš ten tą ChatGPT dulkinau be vazelino, bet
nesigiriant, sakykim taip, spaudžiau į kampą. Bet man pavyko išlaužti norimą man rezultatą ir galimai sužinoti sistemos nuomonę per tą ChatGPT atsakymus man į mano užduodamus klausimus. Jeigu iš vis galima tikėti tuo ChatGPT. Bet kaip žinot, ką tas ChatGPT atsakinėja į tavo tos klausimus užduodamus. Tai vat, reikia suprast, žinot, suvokt reikalo esmę ir suprast, ko tu klausi, mokėt formuluotos klausimus ir būt pasiruošusiam, nes apie reikalą turi maždaug 80% suprast, būt pasiruošusiam analizuoti iš to ChatGPT gaunamus atsakymus, nes tu reikalą supranti. Ir palyginti su savo to supratimu, ar tau čiešina mozgus tas ChatGPT ar ne. Ar atsako iš esmės, o jeigu atsako iš esmės, kiek procentų atsako iš esmės. Ir jeigu pamatai, kad pradeda čiešinti protą, reikia sugebėti suformuluoti patikslinamosius klausimus, kuriais tą ChatGPT ir įrėmė į kampą. Ir kol kas tą ChatGPT įremti kampą yra įmanoma. Arba bent jau tas ChatGPT tokia iliuzija sudaro, kad jis yra įremtas į kampą ir pradeda inkšti kaip koks į kampą užspaustas gyvuliukas. Reiškia, ir pradeda atsakinėti būtent į tą, ką konkrečiai uždavė. Bet sakau, turi suprast esmę ir mokėti formuluoti klausimus. Jeigu jūs to nemokat, tai maustis ir maustis, o to labiau lengvatikiai tikintis to ChatGPT nemokantis formuluoti klausimų, tai jūs kaip baranka, kaip bublika pamaus ant jūsų skylutės ir suks kaip norės. Tai vat mano tą visą bendravimą, tą pokalbį, kaip sakant, su tuo ChatGPT, vat būtent dėl tos notaro atsisakymo problemas, aš čia neviešinsiu, įkeliu atitinkamu įskaitomu formatu į mano Telegram kanalą, į mano uždarą Telegram kanalą, į kurį priminsiu, patenka tik tai tie, kurie bent jau pirmą sąlygą svarbiausiai vykdo, kurie gyvai su manim pasimato. Nepažįstamiems, su kuriais niekarto nemačiau, nebendravau, rankos jiems nespaudžiau, kaip sakant, nežiūrėjau akis, aš šitą Telegram kanalą nekviečiu. Gyvai su manim pasimatyti dar kartą, priminsiu, galima bus Liepos mėnesį, artimiausią susitikimą gyvą. Bandysiu surengti Liepos mėnesį 26-27 dienomis, kur nors netoli mano medžioklių plotų Tytuvėnų Emirate. Taip kad sekit naujienas.